Sveiki. Kas savaitinis šeimos gynimo maršo susitikimas su jumis ataskaita Raimantas Grinevičius pagrindinis organizatorius. Ir šiandien mūsų ataskaita bus tokia lik ir dviejų dalių. Visų pirma, tai pateiksim skaičius, kas padaryta, kas jau nuveikta, kas suderinta dėl maršo organizavimo ir trumpai apžvelgsim politinė situacija ir visus kenkėjus, kurie nori pakengti maršai, nes iš tikrųjų jų, iš tikrųjų daug, klaidina žmonės, bando apgaut, kai kurie net pagalvoja, kad kovo 20 jau buvo maršas, netgi ir, ir tai bando visus apgaudinėti. Noriu pasakyti, kad jau turim, reiškia, vėliavą padarę šeimos gynimo maršų, vėliavų yra padaryta ir daugiau, ir didelių, ta prasme, ir mažesnių, atėjai į mūsų puslapį. Seimų saitis.lt, ten galite rasti visą pagrindinę informaciją. Aš vėliau dar ir perskaitysiu atskirai ir deklaraciją, kuri yra paruošta būtent šitam maršui. Deklaracija yra deklaracija ir puslapiai įdėta, ir mūsų rėmėjų puslapiuose. Bet dabar apie nuveiktus darbus gal suteikime žodį Raimui. Prašom. Taip, gal prieš pradedant apie nuveiktus darbus norėčiau tokį pranešimą trumpą informacinį. Didžiojo šeimos gynimo maršo Donalės 21 organizatoriai atsiriboja atsirbu, nuo įvairių internetą pasirodančių pranešimų apie patį maršą, jo tikslus, detalės sąlygas, laiką ir kitus dalykus, kurie nėra paskelbti oficialių informacinių rėmėjų. Didžiojo šeimos maršo oficialiai... oficialiai Susirinkimų patvirtinti rėmėjai yra pagrindinis Respublika, InfoLT, Minfo Kaštas Komentaras, Kalnų Formas, taip pat pagrindinis tinklapis sąjūdis.lt. Tik šiuose leidiniuose paskelbtą informaciją apie didį šeimos gynymo maršą yra visiškai patikima ir išėjus iš pačių organizatorių. Dėl visos kitos informacijos tikrumo skelbiamos bet kokiuose, kituose tinklapiuose bei sisteminėje žiniasklaidoje, tačiau neturinčios nuorodos į kažkurį iš aukščiau paskelbtų tinklapių, įskyrus pačių organizatorių vaizdo interviu, organizatoriai neprisėmė atsakomybės, todėl prašome ir rekomenduojame nesiremti šią informaciją ir jos neplatinti. Tai čia toksai piliečiam pranešimas, kadangi Masinis, masinis yra klaidinimas, masinė dezinformacija, kaip sako ir pasityčiama ir taip tauliaus. Nu, tai parodo, matyti, antros pusės tokį kaip ir bejėgiškumą ar panašiai. Net... Tapinas ir tas, reiškia, puolė mūsų reklamuotą, ačiū už reklamą, jam, bet negalėsim jam jį paremti žmonių surinktais pinigais, nes jisai gauna pakankamai iš Soroso Soso... Soso... Kaip... Kaip... Sorošo... Sorošo. Soso... fondo, ten jį pakankamai gerai šeria. Tai ir iš biudžeto net Laisvės partija į ten maitina Laisvės partiją, Laisvės televiziją. Bet jisai irgi prisideda prie reklamos, tiesa, prie reklamos, bet ta reklama tokia, kaip sakyti, perženginti padarumo ribas. Kas būdinga tapinui ir visai Laisvės aikštėje? Žia, tai apie... dabar apie informaciją visą. Kas nuveikta? Penktadienį bus šito organizacinio komitetų pasitarimas per zumą ir tvirtysime datą kadangi jau prieėjome prie to tarpo, laikotarpio, kad praktiškai galim atvirti datą, dėl aikštelių viskas, viskas praktiškai su, su, suderinta. Ar ką, aikštelė? Kurios yra viešos, tai yra viešos, kur yra trūkumas, bus ar nuomojamos, ar, ar žmonių savininkų pagalba be užmokesčio duodamos, kas liečia Vingiau parką, tiek vakar, tiek šiandien aš nekėjomės su administracija, šiandien su pačiu direktorium, žodinį tokį pritarimą jisai kaip ir davė, viską žinau, leido, leido, vadinamam prašymę leidimu pažymėti, kad žodiškai su juo yra kalbėta, tas prašymas paruoštas, tai aš tikiuosi pirmadienį, antradienį tą prašymą mes ar įsiūsim, ar vešėm, ar skanuotą Vilniaus savivaldybę. Kelių direkcija užbaigta derinimai, viskas, viskas sudėryta, rekomendacijos gautos, jos bus atspausdytos atmintinėse dalyvių. Tai galima įvertinti tokį dalyką, kad Vilniaus ženklą mes jau pasiekėme. Labai, labai, labai nu, be problemų pasiekėme Vilniaus ženklą. Siekantis etapas - kirsti Vilniaus ženklą ir išspręsti problemą visą, kas liečia Vilniaus savivaldybį. Bet aš abejoju, abejoju, ar tai gali būti trukdymas kažkoks, nes kaip visi matom, tiek organizatoriai, tiek žmonės, kurie ruošiasi dalyvauti šitam šitui protestų akcijui, jie nepasiduoda į jokias provokacijas, jie laukia, laukia organizatorių nustatytų laiko, tikiuosi skaitydami atmeta visą dezinformaciją ir, ir melagingą informaciją. Tai, tai tokie, tokie pasiruošimų darbai, dabar dar naudėjau paminėti, labai mums pagelbėjau, būtent kas reklamą gamina įmonį Flagmanas Kalnų įmonį, kuris savo internetinėje parduotuvėje įskyrė atskirą grafą didžiųjų šeimos gynimo maršų atributiką, joje bus nuo didelių vėliavų iki puodukų, bliuskių, kepurių ir panašiai, kadangi Mes nepajėksim visų aprūpinti norinčių, bent pagal, pagal dabartinis duomenys, kiek norinčių žmonių bus dalyvauti, visų nepajėksime tikrai aprūpinti, kas liečia tributiką. Bent stėksimės dalinai aprūpinti, kiek lėšos, todėl, kurie nekantrauja ir, ir laukia, gali laisvai įsigyti per elektroninę jų, jų parduotuvę. Kaip pavyzdį galiu pasakyti, visa prekyba gal tik... Antradienį turbūt pradėjo ir kiek man pateikė pati įmonė, tikrai susidomėjimas yra, jau yra parduota ir dešimtim automobilinių vėliavėlių, šitų mažų ir, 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 ir didelių būtent renginių vėliavėlių jau parduota, tai aš manau, žmonės tikrai domys iš to renginių ir ruošiasi jame dalyvauti. Taip, dar bus ir mažkinėliai, bus ir kitokia, tai ir etika. O apie <coughs> aktualiausią visiems planuojama data. Tai šiai minutėi, būtent kaip šnekėjom su Vingijo parko direktoriumi, mes koncentravomės iš atbulau galų, reiškia, paskutinį datą 15 gegužės, 8 gegužės. Ir pirmas šeštadienis prieš motinos dieną. Tai teiksim prašymą, nu, nežinau, būtent kaip, kaip mūsų tas kolektyvas nuspręs, penktadienį vakare bus aišku, tikrai, kuri bus data. Aš asmeniškai daugiau, daugiau linkęs ir gal siūlysiu, kadangi gegužiais 15 diena tai yra tarptautinė šeimos gynimo diena, tai aš asmeniškai gal siūlyčiau šią datą. Aš tik tai dar norėčiau pridurti, kad koncertinė dalis, baigia, baigiamojo ryškia, šito mitingo koncertinė dalis jau visa yra suderinta, kolektyvai yra suderinti, visi mes tik jų neviešinam, nes čia yra ir visokių trikdžių, bandos paust kai kurios dalininkus, grupės, artistus, kad jie nedalyvautų, visai kaip, aiškiai, šantažuoja ir panašiai. Trikdžių yra daug, bet mes tikrai pasiryžę pabaigti visą akciją nuo, Klaipėdos iki e, reiškia, Vilniaus finalinio mitingo mes pabaigsim, tikrai užbaigsim, nes jau darbai įsibėgėjo tiek, kad jau praktiškai. Atgal niekur. Atgal, ja, atgal niekur ir jau sustabdyti kaip ir neįmanoma. Dabar norėtųsi apžvelgti truputį dar ir bendrą tą politinę situaciją su, su Laisvės partija, kuri čia, e, atsiprašant, jau bando tiesiog sukelti chaosą valstybei tikrąją to žodžio prasme kas liečia būtent, galima netiesiogiai įvardyti Laisvės partiją, pagal paskutinius visus dienų, savaičių pasisakymus per televizijas, per, per informacinės priemonės. Turbūt ne man vienam susidarė, bet ir visiems Lietuvos gyventojams susidarė, kad tai yra valstybėje didelį problemą, nes būtent akivaizdžiai matosi, kad Ši partija siekia valstybėje sukelti chaosą, sukelti neramumus, gal tuo prisidengiant įvesti nepaprastasias padėtis, komandantų valandas ir tuo laikotarpiu prastuminėti savo taip vadinamus alei įstatymus, kurie valstybėje visai nereikalingi. Ir taip galima matyti. Antikonstitucinis teikimas. Prisidengiant. Tai akivaizdžiai tai, matosi, kad šitą partiją nuo pačios pirmos dienos atėjus su tuo tikslu vien, vien tie kelią skandalai dėl partijos registravimo rinkimuose. Aišku, baigėsi jų naudai, bet, bet galimai buvo tokių dalykų ir įtarimų. Pavėluota registracija, bet įtarimų. Ir įtarimų. Ir įtarimų kilė. Bet dabartinės dienos, jeigu įstatymas darys, jisai net ne, ne, neparuoštas kaip vakar iš transliavų ir, ir TV3, ten operacijų įstatymai kažkokie nesuprantami ar, ar be operacijų, kaip tie daroma net nepilnamečiai paminimama, tai čia netelpa į jokias proto ribas. Ir pats įstatymas dar net neparuoštas, tai jau visai viešinamas, viešinamas sisteminiai žiniasklaidos per visą žiniasklaidą, kad kuo daugiau pykdyti žmonės, kuo daugiau ypač šito pandeminio viso laikotarpio žmonių ir taip, ir, ir psichikos, ir nervai pakrikė, ir įmonės bankrutuoja, ir šeimos pergyvena, kaip, kaip šeimo vaikus išmaitinti. Tai naudodamasi naudodamas tuo dar, dar reiškia, aštrina tą situaciją. Ir man iškilo vienas klausimas. Prezidentas nereaguoja į šitą visą akivaizdžiai matomą valstybėje keliamą chaosą. Tarnybos ar, ar saugumo tarnybos, ar... ar, ar. Nereikia. Kad turėtų saugumo tarnybos, aš kiek suprantu, reaguoti, nes jeigu mes įvardinam grėsmės iš Rusijos, kad atvažiavau, koksai, ir Korovas, ir tai grėsmė iš Rusijos. Na, ja, ja, ja. nu, tai juokingai atrodo, jeigu yra ta grėsmė pačiam viduje. Ir man keista, kas, kas, kas finansuoja, kas, kas, kas tume tą partiją, kas, kas tume tos partijos tokias idėjas. Čia, čia tikrai turėtų užsimti, tikrai turėtų žiūrėti. Ir gvildėjant, nes privesim valstybę iki, iki tokio lygio, tikrai privesim valstybę į chaosą. Bet kaip keista dėmesį nukreipia, kad didžiojo šeimos gynymo maršų organizatoriai daro valstybėje chaosą, kurie, kurie ramina žmonės ir dar kartą noriu paprašyti visų žmonių, matant šitą situaciją, kad jūs dirbtinai nori išprovokuoti, dirbtinai nori valstybėje padaryti chaosą nepasiduokite šitam chaosui. Ramiai primkite, pravokas jau chaosai. Ramiai primkite vis tiek ateistas, ateistas laikas, išaušta diena, kai šita partija bus arba uždaryta, arba panaikinta. Na, nu, nežinau, nes aš taip tiesis negali. Taip tiesis negali. Pabandydamas papantrinti ir papildyti, Raimondai priminsiu, kad pirmoji deklaracija vieša ir apie tikslus didžiojo šeimos gynimo maršru buvo paviešinta ir mūsų spaudos konferencijoje, ir aš dar asmeniškai pasakiau, tai yra visa pagrindinė idėja, kad Lietuvos Respublikos konstitucijai. Įrašyta labai aiškiai šeimos samprata tokia ir išliktų. Antikonstitucinius veiksmus, antikonstitucinius įstatymus vieną po kito bruka. Laisvės partijos žmonės ir niekas į tai nekreipia dėmesio. Jie net pažeidinėja įstatymus, vėliava, atsiprašant tyčiais iš vėliavos, rašo ant vėliavos angliškos žodžius, saugumas net nemato tokių akivaizdžių dalykų ir jie dar bando perkreipti atvirkščiai, nevatai žmonės saugojantis trispalvę yra kažkokie ekstremistai. Čia jau, jau peržengtos visos Viso, ribos tai blaivaus proto ir apskritai valstybė verčiama aukštienkojama. Toks įspūdis, atsiprašau, kad, kad saugumas apskritai arba jie akli, arba tai yra daroma sąmoningai. Bet čia jau tada, atsiprašau, mes jau nukeliavom nežinau kur. Jau čia bolševizmas tikrąją ir baisiają to žodžio prasme. Taip, taip. Bet dabar prašome ir kviečiame visus susilaikyti nuo kažkokių radikalių veiksmų. Mūsų šeimos gynimo maršas yra taikus. Mes. Vadovavomės įstatymais, mes už konstitucinius sprendimus ir už tai, kas yra įtvirtinta konstitucijai ir realiai, tai šeimos gynimo maršas tam ir žygioja, kad apginti konstitucinės vertybės Lietuvoje ir gražinti konstitucijai veikimą. Kas dabar daroma priešingai? Konstitucija tripiama. Taip neturėtų būti. Ir tą daro viena, viena partija, pritarint tyliai pritarint. Pritarint visiems kitiems. Tai tiek informacijos šiandien, iš tikrųjų viskas vyksta, viskas suderinta, visi planai mūsų. Ir, ir šiandien tokia informacija iš... Lupu, iš pirmo lūpų aš dar noriu pasakyti, kad... Ją galima daugyti. E, ją galima platinti. Šitą būtent yra šitą spaudos konferenciją, e, kurį bus ir Arturas Urlauskas TV kanale, YouTube ir, ir kitose. E, taip, ten yra viskas tikra. Šitą spaudos konferenciją galima dalintis ir visa tiksli informacija, jeigu kas norit pasiskaityti smulkiai, apgalvoti kiekvieną žodį, yra seimų sąjūdis.lt. Čia buvo oficiali šeimos gynimo maršo akcijos, protesto akcijos šeimos gynimo maršo 2021 spaudos konferencija. Ir buvo Raimondas Grinevičius pagrindinis organizatorius ir Artūras Orlauskas moderatorius. Iki kito karto.